Antras uždavinys. Matome, jog pirmojoje dalyje mūsų prašo tiesiog atlikti labai elementarius iš tiesų veiksmus ir gauti būtent reikšmę šito skaitinio reiškinio. Gauname, kad 10 kart minus 2 yra minus 20, vadinasi minus 5 plus minus 20 yra minus 25. Užrašome atsakymą. Antroji dalis mūsų prašė paskaičiuoti štai tokią sandaugą. Žinoma, kadangi čia viskas jau yra duota skaičiais, nėra jokių raidžių, tai galima iš tiesų, turint skaičiuotuvą, tiesiog paskaičiuoti 1 minus 0,1 yra 0,9, 1 plus 0,1 yra 1,1 ir 0,9 padauginame iš 1,1 ir gauname atsakymą. Tai tiesiog labai paprastas taip pat vėl uždavinys. Tiesiog, jeigu mes norime mintinai išspręsti tą uždavinį, nes pripažinkime, kad, na, bet, aišku, kai turime skaičiuotuvą, tai mums jokio skirtumo nėra, kaip mes spręsime šitą uždavinį. Na, bet jeigu, pavyzdžiui, mes norėtume mintinai šitą uždavinį spręsti, tai mes jį galime labai paprastai išspręsti mintinai, jeigu mes pasinaudosime būtent kvadratų skirtumo formulę. Reiškia, pastebėkime, kad 1 minus 0,1 ir 1 plus 0,1 yra labai panašu į a minus b kart a plus b. O kaip žinome, tai yra lygu a kvadratu minus b kvadratu. Vadinasi, mes iš tiesų galėtume užrašyti, kad mes turime 1 pakeltas kvadratu minus 0,1 pakeltas kvadratu. Tuomet mes gauname 1 minus 0,01 ir atsakymas yra 99 šimtosios. Užrašome atsakymą. Kaip sakiau, tau atsakymą galima gauti ir galbūt kitiems dar paprastesnių būdų, tiesiog sakau, įvedant į skaičiuotuvą skaičius ir suskaičiuojant. Trečioji dalis, na, vėl labai paprasta, iš tiesų nieko čia gudraus nesugalvosi. Tiesiog reikia paskaičiuoti 5 pakelti kvadratu, 4 taip pat pakelti kvadratu. Ir gauname 25 minus 16, gauname po šaknyje 9, ištraukime šaknį, atsakymas 3. Tiek antros dalies uždavinių.